Mėlėjai, šie metai mums visiems atnešė nematytų, negirdėtų sunkumų, kurie mus išmokė gyventi kitaip. Ir manau, kad mes visi rodėme savo bei kitiems, jog galime prisitaikyti, galime išmokti saugoti save ir kitus, galiausiai galime būti solidarūs. O už vis svarbiausia šių metų pamoka, manau, yra tai, jog mes išmokome staptelti ir įkvėpti gurkšnį dabarties. Neįkvojant savęs nei praeities, nei ateities labirintuose. Tad ir šį vakarą kviečiu jūs pabūti čia ir dabar, drauge su mano atliekama muzika, kurią jums dovanoju šį šventų kalėdų vakarą. Tegul bus tai kvapnus ir svajingas muzikinis kalėdų nokturnas jums. Su šventomis kalėdomis, mylėjai.
Thank you.
Thank you.